Sveiki žvėjai, na, ganėtinai senokai matėmės, kaip ir daugelis šiuo metu, nu ne daugelis, bet tikrai nemaža dalis, buvau pakirstas gripo epidemijos, tačiau dabar sveikas, pilnas energijos, esu Trakų rajone ant vieno žiūriuko ir buvau savo pasižadėjęs, kai išsivaduosiu iš lygos patalų, pirma mano žoklė bus seliavų gaudimas, taip kad tikrai įdomi, šiek tiek mistikos apgaupta žuvis ir žuklė. Bandysime išsamiau šiek tiek apie ją pakalbėti, pabandyti keletą eksperimentų, nes kol kas nėra nusistovėjusi viena kažkokia tai nuomonė apie šitų žuvų gaudimą. Vyksta šioks toks tarp žvejų ginčas, blaškimasis, ar reikia naudoti tam tikras priemonės jų gaudimą ir nereikia, apie tai šiek tiek vėliau. Na, dabar pagrindinis ir pirmas momentas tai yra susirasti ežeruose. Jeigu žinote, kad ten yra seliavų, tai giliausias ežero vietas. Gylį galima surasti pasitelkus batimetriją ežero, tiesiog žiūrint į ją, arba parodo bičiuliai, kur yra duobis arba vietiniai. Šiandien su manim gaudo du bičiuliai Vitalijus ir Česlovas, kurie ten priekį jau pabėgė. Bandė, sakė, pagavo. Na, man nereikia šiandieną batimetrijos pagalbos, turiu bičiulį, kuris buvo vakar. Visai pagavo, taip kad, kaip ir minėjau, susirasti galima keliais būdais, tai batimetrija pagrindinis būtų būdas. Na ir savaime suprantama gylmačio, taip vadinama echoloto pagalba. Surandamas pulkas, bet apie tai vėliau viską, dabar reikia nubristi iki tam tikros vietos. Na, atėjom į duobės vidurį ir tik įleidus dipirį pasistačiau poledinės žuklės režimą. Na ir ką aš matau, kad pilna čionais yra seliavos, jinai išsidėščiusi tankiausiai tarp 27 ir 22 metrų, o kylant į viršų iki 15 metrų šiek tiek jau matosi, kad jos yra praretėjimas. Nu, tai pakankamai nuo 27, beveik 28 metrų iki 15 metrų šitame perimetre visos yra išsidėščiusios žuvys. Šiandieną bandysiu dvi sistemas, nes vyksta tokios diskusijos, kas kiekgi reikia išdėstyti kabliukus gaudyti seliavas. Vieni sako 50-60 cm, kiti sako, kur kas geriau yra išdėstyti kas metrą. Tai pirmas toks bus eksperimentas, pasidarysiu dvi meškerės. Viena bus grinai meškerė kas 50 cm, kita kas metrą. Dipirio pagalba aš matysiu, kur mano yra sistema ir pasižiūrėsim, ar į tą tankumą įleidus ir tankiau sudėjus kabliukus bus efektyviau, kips geriau, ar kas metrą ir apriepiant didesnį vandens plotą. Pirmas toks eksperimentas. Antras eksperimentas bus toksai, kad naudosiu ant vienos meškerės svarelį. Nu, pradžioje ant abiejų meškerių naudosiu svarelius, o to, po to pabandysiu pasikabinti vietoj svarelio lemputę. Nes kai kur gaudo žmonės naudodami vietoj svorio lemputės ir eksperimentuoja irgi spalvomis. Vieni šneka, kad labiau traukia žalia, kiti šneka, kad labiau traukia mėlyna spalva.
Nes kiek girdėjau iš kalbų, kad vienos spalvos baido žuvį, kitos traukia ir vilioja. Tai šitą eksperimentą irgi pabandysime šiandieną padaryti. Na ką, pradedam žūklę, dabar paprasčiausiai klasikinis būdas. Deduosi dabar sistemą, kuri surišta kas 50 cm. Ir kabinu svarelį 7 gramų. Naudoju 5 kabliukus 14 dydžio raudonos spalvos. Na, savaime suprantama, kad kuo labiau būtų panašu į juodą trūklio lervą. Puikiai matosi ekrane, kokiam gylyje mano yra masalas, svarelis. Tai žinant, kad mano sistema yra 2,5 metrai išsidėščiusi, per tokį gylį, tai aš į pačią tirštumą. Nu, pabandysiu vat, iš pat pradžių netirštumoje, nes gal tos pavienės yra aktyvesnės ir bandysiu va, nuleisti į 17 metrų, 18 metrų gylį ir pasižiūrėti, kas gi ten darosi. Nu, ar tik nebus pabėgusi? Ne, oi, pabėgo. Ne, pirmos negalima paleisti. Štai, pirmoji seliava. Na, kol kas šitos žuvis yra Lietuvos ežeruose. Jas galima gaudyti ir verslininkam yra uždraustos. Ryšim su to, kad seliava atseit nėra mėgėjų gaudimo žuvis taikinys. Labai keista, nes labai ypatingai žiemą tai stipriai populiarėja šitas gaudimo būdas. Ir aš garantuotas, kad seliavos tikrai aplenks ežerinių stintų gaudimo, bent jau žuvų, ne žuvų, žvejų mėgstančių gaudyti skaičius tikrai gausėja ir aplenks, manau, stintininkus. Neužilgo, nes šita žuklė yra tik tais dar žengia pirmus žingsnius, taip galima pasakyti, jeigu masiškai. Nes anksčiau, pavyzdžiui, praeitais metais gaudėm viename ežere, tai gaudėm dviese su bičiuliu seliavas. Vienam kitam pasakėm, na ir atvykus jau filmuoti laidą, ir kokia 50-60 žvejų jau buvo. Susirinkę to ežeriuko anksčiau, nebūdavo nei vieno.
Na, su kas 50 cm surišta sistema įsitikinau, kad kimba. Nepasakyčiau, kad labai aktyviai ir reikia labai kilnoti. Labai kilnoti vienoje vietoje, sukinėti. Taip kad manau dabar bandysiu pereiti prie, kas smagu, kad šiek tiek stambėja jau žuvis. Bandysiu pereiti prie sistemos, kuris surišta yra kas metrą ir manau, kad jaučiu, kad tiesiog dabar labai ta žuvis migruoja. Tai aukščiau kimba, tai prie dugno kimba, tai vidutiniam sluoksnį kimba. Tai manau, ta metrinė sistema turėtų atnešti geresnius šiandieną rezultatus, nes labai jau amplitudė didelė skirtinga gaudymo yra. Taip, kad šitą meškerę dedu į šoną ir einu pasiruošti kitą sistemėlę, kuri bus surišta kabliukas kas metrą. Kalbant apie valus, kokius naudojama seliavų gaudymai, tai na, pagrindinį valą dedama 16-18 mm, na, o 16-0,18 tokio diametro. Galima pagrindinį valą rišti fluorokarbono, jisai netoks tamprus bus ir lengviau pakirsti bus. Toliau eina sistema rišama iš 16-14, nu, gal net rekomenduočiau rišti iš 14 visgi, ir pavadėliai jau rišami iš 12. Galima rišti, kiti riša žmonės, kad tą pačią sistemą riša, pavyzdžiui, 14 fluorokarbono, 0,14 mm fluorokarbono atkarpa ir iš to pačio ryšo ir pavadėlius. Labai nusiploninti iki begalybės neapsimoka, dėl to, kad visgi yra sistema ir kuo plonesnis valas, tuo labiau pinasi. Narpliosis ir turėsite problemų.
Jeigu turite kantrybės, tai visada galima pasirišti keletą, trejetą, ketvertą sistemų, nes būna tokių atvejų, kad labai dažnai lydeka atakuoja. Praeitais metais gaudžiau su bičiuliu Jaroslavu, tai jam du kartus nukando, man vieną kartą nukando visą sistemą. Taip kad atsarginių sistemų reikia turėti. Ir galima susirišti skirtingų storių. Jeigu aktyvi žuvis, tai su storesnė sistema visada lengviau gaudyti, nes ir tas pavadėlis jisai pakankamai stačiai tada stovi, nenulinksta ir būtinai reikalingi kabliukai, nes storos vėlos, kuo lengvesni, kuo plonesnės vėlos, kad tas viena uodo turklio lerva plevesuotų, kuo natūraliau atrodytų šiai žuviai pateiktas masalas, nes jinai pakankamai jinai yra įnoringa, išranki. Ir taip, gaudo žmonės ir ant pinkų mažųjų musės lervų, bet plačiai, kiek ir pats pašnekėjęs, kiek ir bandęs, vis tiek rekomenduočiau naudoti uodo truklio lervą. Visgi geriau kimba. Aišku, labiau ją numuša, labiau jinai greičiau nukrenta nuo kabliuko, reikia dažniau keisti, bet bent jau kibimas tikrai ženkliai yra geresnis. Na, toksai pastebėjimas po eksperimento, gaudant kas 50 ir kas metrą surišta sistema kabliukų, geriau visgi kas metrą šiuo metu buvo geresnis kibimas, nes kaip minėjau, reikėjo labai su 50 gaudant centimetro atstumu kilnot ir seliava buvo neaktyvi, kažkaip koncentruotai vienam taške nesimaitino, jinai tai pakildavo, tai nusileisdavo. Tos aktyviosios, taip, bendra masė jos rodo, kad jinai yra, bet tos aktyviosios, kurios nori maitintis, visgi jos migruodavo ir judėdavo. Reikdavo keitalioti aukščius, taip kad kas metrą surišta, sistema buvo efektyvesnė ir daugiau
kibimų sulaukiu, būtent gaudant kas metrą sistemą. Tačiau tai nerodiklis, jeigu staiga suaktyvėja kibimas, tai kaip tik ta tokia trumpesnė sistema ir būna rezultatyvesnė, nes ir po dvi būna užkimba žuvis ir tiesiog paprasčiau ir patogiau gaudyti, nes praktiškai pakėlus, atsistojus ir iškėlus iš karto svarelis išsikelia ir nereikia čia mesti to valo ant sniego ar ledo, to jis kabinasi, pinasi, tai tas 50 cm sistema yra patogesnė. Na, o kai toks silpnesnis kibimas ir netoks aktyvus, tai rekomenduočiau turėti ir kas metras surištą sistemą. Aš rišau 5 kabliukus, galima rišti 6 iš tikrųjų pagal taisyklės, be problemų, taip kad 6 metrus iš karto su viena sistema galima tokį vandens tarpą apriepti ir apgaudyti. Tai visai tikrai nemažai yra. Na, kitas privalomas atributas yra gylmatis. Naudojam dipperį jau kelinti metai. Tik tai yra va, tokia naujiena. Šių metų tai yra dėklas telefonui ir kas man labai patinka, kad ne vien tik tais, kad telefoną šildo, tačiau ir yra vieta skirta powerbankui ir rekomenduoju powerbanką pasirinkti tokį truputėlį jau rimtesnį 15 tūkstančių, 20 tūkstančių galingumo, kad tikrai laikytų jūsų ir krautų telefoną ir jeigu laikui bėgant ir dipperis išsikrauna, tai šiandien vieną kartą jau kroviau dipperį, 20, kažkur tai 30 minučių užtrunka ir pakrauna dipperį 100%. Na, telefonas yra du lizdai, kur galima ir telefoną, ir dipperį krauti vienu metu. Taip kad tikrai geras daiktas ir telefonas šiaip, būtent šitas modelis, kuris yra pas mane labai šalčio, nemėgdavo ir tiesiog jeigu išsitraukęs laikydavo padėtą ant kojos, pastovi jį negalėdavau žiūrėti, nes po 20 minučių viskas 0% iškart išsikraudavo. Nu, su šitu visą dieną laikau ant ledo, dabar yra minus 5, nėra labai šalta, tačiau nenusėda ir kuo puikiausiai rodo ir powerbankas jo gyvavimą palaiko ir manau palaikys visą dieną. Tai vat rekomenduoju, kad jeigu dairysitės powerbanko, tai stengitės kuo galingesnį pirkti. Na ir įsigijus tokį dėklą, nereikia tenais per daug sukti galvos, kur tą pasidėti telefoną, puikiai pasistato, viskas matosi ir galima laikyti kitėje visą dieną dipperį įkišus. Na, kaip su lemputės gaudimo, aš asmeniškai su lemputė nesu gaudęs, va dabar ir pabandysiu, kuri tikrai kartais padeda, o kartais, kaip sako žvėjai, išbaido žuvį. Pasižiūrėsime, kaip šitame žiūrė. Na, žiūrovai, noriu jums parodyti savo eksperimentą. Jis, manau, šiandieną bus trumpas. Na, matote, pradėjau leisti lemputę, žuvies buvo toks kiekis. Ir kuo lemputė leidosi giliau, to žuvies retėjo kiekis ir galiausiai pasiekiau, va, nuleidus lemputę ant dugno, nu, praktiškai visa ta biomasė, kuri čia buvo žuvies, dingo. Nu, realiai atrodė va taip prieš tai. Tai įsivaizduokite, čia buvo pilna žuvies iki 15 metrų, nuleidus
gavau tokį vat rezultatą, kad jos beveik neliko. Eksperimentas aiškus. Būkite atsargus su tais šviesuliukais, bandykite gal ne tokią ryškę, gal per ryškinai, girdėjau dar tokias irgi kalbas, kad turi būti mažiau švies, vos bliksėti, arba keitalioti spalvas, na, aš turėjau šiandien vieną mikso mėlyną su žalio ir mėlyną, tai aš net tos mėlynos jau nebandysiu, tikrai nemanau, kad ten atsitiks kažkoks stebuklas, ta maža švieselė žalia čia baido, o mėlyna vilioja. Matomai, šiek tiek gal per ryški lemputė yra ir apskritai ne kiekviename žiūrė tai pasiteisina. Na, oras pradeda keistis. Seliava kimba po truputėlį visą dieną. Tai suaktyvėja, tai sumažėja kibimas, tačiau vis tiek apie save duoda žinoti. Tiesiog jau darosi nelabai smagu sėdėti ir šiaip visas teorijas patikriname per šią žvejybą. Nu, ne visas dalį teorijų patikrinam per šią žvejybą. Pagauti galima, svarbiausia susirasti, kurios yra. Tai yra giliausios ežero vietos. Na ir su echoloto pagalba stebėti, kokiam gylyje jos vaikšto ir kilnoti masalą. Šiandien tiek, ačiū bičiuliam už kompaniją. Ačiū, kad žiūrėjote mūsų žvejybinę laidos dalį. Dabar keliamės į laivybos rubriką. Iki! Sveiki, gerbėmėjai laivybos mylėtojai. Vėjas ir vanduo, taip vadinasi ši paroda. Kaip tik šios dvi stichijos lydi mus visada plaukiant mum atviruose vandenų plotuose su mūsų kateriais ir jachtomis. Šioje parodoje pagrindinis flagmanas ir didžiausias stendą užimantis stendas yra Galeon motorinių jachtų. Kaip tik iš toli mes matome visą jų gama, čia išeksponuotas 10 pagrindinių jų jachtų modelį. Kaip tik matome jų bendruosius tūrius, kaip jos didėja nuo 31 pėdos iki jų pagrindinio flagmano 78 pėdų jachtos. Jau nuo 1982 metų Galeon jachtų statykla yra vykdanti savo veiklą laivų statykloje. Ir viena iš daugybės statyklų Lenkijoje, kurių yra, įskaitant mažas, bene 300, vienintelė kotiruojasi pasaulyje ir užėmė lygią vietą su didžiausiomis ir prestižiškiausiomis jachtų statyklomis pasaulyje. Taigi, dabar einame, apžvelgsime jų visą modelių gamą ir papasakosime apie jas detaliau. Tai kaip pavyzdys klasikinis 37 pėdų ilgio Galeon kateris turi kabiną, skirtingai nuo kajutės yra dideli langai su didžiulė apžvalga. Ūgis vidinės kajutės yra didelis, skirtingai nuo skandinavų, kur kartais mes turime problemą, kad lubos būna pakankamai žemos, daugiau tinkančios jų kraštams, tai Galeono statykloje šitas elementas yra eliminuotas ir padarytas puikiai. Taigi, 370 modelis tapo dar platesnis su vidinė sofa. Duris jau visada įėjimo į lauko užsidaro
tvirtai hermetiškai, tai ir nuo vagysčių, ir kartu atskiria vidinę ir išorinę erdvę, ir jos susilanksto į šoninę pusę, šoninis stiklas atsiverčia į viršų ir tai tampa viena didžiulė erdvė su kokpitu, su laivo galu, kas yra tikrai labai smagu, poilsiaujant geru oru. Kiti laivai, HTS modeliai, jie yra skirti tiems, kas mėgsta sportišką, energingesnį katerio stilius. Siauri, ilgi langai, atviras galinis denis, milžiniška swim platforma, lauko virtuvėlė su ledo mašina, su kriaukle, daug sofų išorėje keliais lygmenimis išdėstytų, skaidrios durys į apatinius denius suteikia galimybę smagiai dukti energingai kompanijai ir išplaukti į atvirą jūrą. Jau šito dydžio laivai 38 pėdų, jau netgi 33,5 pėdų, jau yra B kategorijos. Ši kategorija, kaip žinia, leidžia plaukioti atviroje jūroje. Didesnis modelis jau turi po apačią esantį garažą, kuriame galime mes laikyti dingo, tai yra nedidelį ribą arba vandens motociklą pramogoms sekliose vandenyse arba daplaukimui iki kranto. Taigi šitie HTS modeliai yra skirti daugiau dinamiškiems, energingiems, sportiškiems žmonėms, mėgstantiems aktyvų polsį prie vandens. Štai pažiūrėkite, kaip gražiai yra išpildytas šis klasikinis 36 pėdų fly modelis. 36 pėdos yra apie 11 metrų ilgio, 3,80 metrų pločio kateris. Klasikinis kateris su trim deniais. Viršutinis denis yra fly bridge'as. Jame yra antra vairavimo konsolė, kai geru oru jūs galite užlipti ant stogo ir gerėdamiesi aplinkos vaizdais vairuoti katerį. Šalia ir daugybė denginimosi gultų, kur visi sugulę, susėdę, gali dalyvauti su jumis plaukime, taip pat besimėgaudami puikiais vaizdais ir oro, vandens ir vėjo teikiamais malonumais. Išorinis denis kokpitas galimai dengiamas tentų esant uoste arba blogų oro arba užsidarant jį privačiai ir atidarius tas sulankstomas duris, kaip minėjau, jisai padaro vieningą erdvę su vidumi ir išorėje. Einam toliau. 42 modelis, 42 pėdų laivas, tai yra klasikinės motorinės jachtos pavyzdys. Šioje motorinėje jachtoje mes matome milžinišką flybridge'ą, labai didžiulį. Jame yra ir didelė svetainė, ir be abejo papildoma vairavimo vieta, deginimosi čiužiniai, šaldytuvas ir pilnavertiška papildoma svetainė, papildomas kambarys sąlyginai nedideliame name ant vandens. Galinis kokpitas, kaip visada, įrengta didelė maudymosi platforma su hidrauliniu valdymu, ant kurios montuojant vandens motociklą galima jį nuleisti į apačią ir paversti šiek tiek į šoną ir jūs nuplauksite nuo jo lengvai ir be jokių papildomų pastangų. Galinės L-formos sofa išvažiuoja atgal, sudarydama dar didesnį kokpito vietos erdvę ir taip pat pakankamai naudingas techninis sprendimas. Štai mes pagaliau priėjome prie pagrindinių Galeon motorinių jachtų. Štai garsusis 500 modelis. 2015 metais Galeon statykla debiutavo su savo 50 pėdų dydžio laivu. Joje buvo įgyvendinti trys pagrindinė
techniniai elementai. Tai yra galinė rotation sofa, kuri sukasi ratu ir jūs galite nukreipti savo sėdėjimo buvimo vietą į vidinę pusę arba apsukti į maudymosi denį. Ir gale yra atverčiamas barbekiu su vieta jūsų pasisėdėjimais, vakariniais maisto gaminimais, čilinimu ir taip pat puikiu laiku ant vandens. Ypatybė šio modelio ir dėl ko jis buvo toks sėkmingas, laimėjo daugybę nominacijų ir apdovanojimų įvairiose jachtų parodose ir žurnalų apklausose yra ta, kad šoniniai šio laivo deniai atsiverčia į šonus ir vietoj 4,50 pločio jūs gaunate 6 metrų pločio laivą su atidaromais šoniniais langais. Vienoje pusėje persivertus sėdinės atlošus jūs turite šezlongus degintis ir žiūrėti į tą pusę. Kitoj pusėje prie lauko baro virtuvėlės išlenda baro kėdės ir jūs sėdite prie virtuvėlės. Ir čia besimaudydami jūs maudotės į kairę, į galą ir į dešinę. Su 6 metrų pločio kateriu tokie plotį jūs galite rasti tik 70-80 ilgo moto jachtose, iš kurias jums teks pakloti kokius 3-4 milijonus eurų, tačiau netgi mažesnio biudžeto jachtos kaip 50 jau suteikia tokią galimybę. Trečia inovatyvi technologija įgyvendinta šioje modernioje motorinėje jachtoje yra priekinis kokpitas. Denis, kurioje yra 3 sofos, priekinė ir 2 šoninės, nedideliam žmonių skaičiui sudarytos susėsti su nedidelė erdvė per vidurį. Tačiau automatinio valdymo būdu išvažiuoja jos į šonus ir sudaro galimybę susėsti netgi 10 žmonių vakare priekinėme laivo kokpite. Kadangi ši motojachta buvo labai sėkminga, šiais metais pasirodė naujasis modelis Galeon 460 Fly arba Skydeck. Ką reiškia Fly, ką reiškia Skydeck? Fly tai tada, kai mes turime milžinišką viršutinį denį. Skydeck, kai yra viršutinis denis padalintas į 2 dalis. Tai yra galinėje dalyje mes turime šitą viršutinį denį, o priekinė dalis yra milžiniškas liukas su natūraliu stiklu Skydeck, turintis vaizdą į viršų. Ir jūsų vidinė erdvė tampa dar šviesesnė, dar gražesnė. Taigi naujajame 460 modelyje mes vėlgi turim atverčiamus bortus, galinę rotation sofą ir priekinį savaime automatiškai išvažiuojančias aftdeck sofas. Taigi šitie modeliai tapo labai populiarūs ir užkariauja visi daugiau ir daugiau jachtų mylėtojų širdžių. O štai pagaliau mes prieiname prie didžiausios Galeon moto jachtos, tai 780 Crystal. Joje yra įkūnytos visos geriausios Galeon jachtų technologijos ir Anglijos dizainerių studija Tony Castro pasistengė, kad šios jachtos tiek išorė, tiek vidus atitiktų naujausias, gražiausias dizaino estetikos tendencijas ir puikiai išsiskirtų iš visų jachtų įvairiose pasaulio uostuose. Dabar kitose ateinančiose laivybos rubrikose mes pakeliausim po kiekvieną iš šių jachtų atskirai ir papasakosime, pažiūrėsime, apčiupinėsime, kaip jos yra sukurtos, padarytos ir kaip atrodo jos viduje. Taigi, tiek šios dienos Galeon jachtų modelių review. Ir aš kaip visada atsisveikindamas jums sakau smagaus plaukėjimo.